Visų pirmiausia, laba diena, Raimondai. Malonu Jūs matyti pagaliau. Labą dieną, taip, jūs taip pat senai matyta. Taip, taip, taip. Nu, įdomi tokia tema. Nu, viskas šiais metais sukasi aplink tuo naktinių taikiklių. Ir viena iš temų, viena iš tokių, nežinau, priežasčių, kodėl galbūt reikėtų įteisinti šitą daiktą medžioklėje, buvo galimybė, kadais, jeigu reikės, jeigu bus toks tokia situacija, naudoti naktinį taikiklį krašto apsaugoje ir be to įtraukti medžiotojus į krašto apsaugą. Nu, tai ministras, jau neatsimenu, koks vidaus reikalų ar kitas pasakė, nu, kad galbūt čia ne ta tema, ne tas atvejis, kada reikėtų šnekėti apie naktinio įteisimą medžioklėje, nu, ir palyginti tos dvi dalykus - medžioklė ir krašto apsauga. Tai žinau, kad buvo susitikimas ministerijoje su medžiotojais ir buvo kažkokie pokalbiai apie tai, kaip ir kada, ar gal įtraukti medžiotojus į krašto apsaugą, kaip naudoti šitą didelį jėgą, galima sakyti. Tai norėjau iškart jūs paklausti, iš pradžių paklausti, apie ką buvo šnekama, kaip pokalbis eidavo, nu ir paskui galbūt aptarsim šitą temą plačiau. Nu, aš jūs pabandysiu truputėlį pataisyti. Pasitarimas buvo, yra prezidentūroje, tai yra nacionalinio saugumo grupės ir vienas iš patarėjų prezidento, Tomas Godliauskas, inicijavo tokią iniciatyvą, kada sukvietė, reiškia, visuomeninės organizacijas, kaip jos įsivaizduoja savo dalyvavimą krašto gynybę ir pasakė savo viziją, kaip jie įsivaizduoja visą šitą dalyką. Taigi, iš ties noriu pasakyti, kad kas liečia apie krašto gynybą, strategiją ir visa kita, tai mes kartu su Lietuvos ginklų savininkų asociacija, su signataru Sauliu Pečeliūnu jau iš tikrųjų bendradarbiaujam nuo 2018 metų kartu su Sūduva ir kartu su Lietuvos medžiotojų sąjunga. Dėl to, kad iš ties tuo metu jau mes pradėjome galvoti, iš tikrųjų įvykus Krymo okupacija ir taip toliau, kad iš ties valstybė gyvena gerai, žmonės gyvena gerai, visi žiūrim per langus, bet ta reali grėsmė kiekvienam žmogui, kuris kažkiek tai galvoja apie savo valstybę, jinai buvo jau juntama tuo metu. Ir aš manyčiau dabar, kada visi galėjo guldyti galvas, kad nebus karo ir kad nebus užpulta Ukraina, iš tikrųjų ta procesas tęsiasi ir mūsų Kalnų Karabachas, kiti dalykai, kurie vyksta, rodo, kad pasaulis artėja prie kažkokių didelių išbandymų ir didelių krizių. Ir dėl to mes matome, kad Lietuvoje ginklus turi 105 tūkstančiai ginklų savininkų. Jeigu mes atmesim krašto, reiškia, savanorius, atmesim policiją ir taip toliau, tai visumoje be kariuomenės, tai mes skaitome, kad tos ginklus turi apie 72 tūkstančių žmonių. Didžioji dalis ginklų turi ne vieną ar ne du. Pavyzdžiui, aš asmeniškai turiu tris ginklus, kurie gali būti naudojami snaiperinėje kovoje. Ir aš manau, kad didžioji dalis medžiotojų privalo dalyvauti kovoje ir ginant savo valstybę. Juolab, kad Ukrainos pavyzdys parodė, pavyzdžiui, prie Bachmuto, reiškiasi, rusų okupantus pasitiko 15 medžiotojų snaiperiniais ginklais. Iš jų liko gyvas vienas, ne kariuomenė, o pirmiausia pasitiko medžiotojai, dėl to, kad tikrieji patriotai. Taigi, tų ginklų panaudojimas ir galimybės, aš manyčiau, panaudojimo galimybės yra labai svarbios. Ir aišku, mane dažnai skaudino tie žodžiai, kaip kažkas krašto apsaugos ministras arba aplinkos komiteto pirmininkas pasakė, kad tai, nu kas tai 60 tūkstančių su ginklais. Tai yra smulkmė. Iš tikrųjų, nu žinot, tai yra smulkmė, ne smulkmė, bet tai yra vyrai ir moterys, kurie yra patikrinta sveikata, kurie gerai orientuojasi erdvėje, miške, kurie moka sėlin, kurie pažįsta kvapus, kurie pažįsta gamtos ženklus, kurie gerai orientuojasi tam tikroje erdvėje ir gali priimti tam tikrus sprendimus. Kitas klausimas, kaip juos įtraukti, ką su jais daryti, kur man eiti, klausimai yra daugiau negu atviri mūsų visuomenėje, kaip ir visų kitų žmonių klausimai atviri. Šiandieną vyksta 1,5 metų aktyvus karas, kuris kažkaip tai, nu, šeštu jausmu jaučiu artėja prie mūsų sienų. Ir jeigu mes gatvėje sutiksim žmogų ir paklausime, jeigu va šiandieną Vilniuje ar kažkur tai staiga pradės sproginėti kažkokie tai sviediniai ir kauks oro pavojaus signalas, ką tu darysi?
Niekas nežino, ką daryti, kur eiti, ką Niekas imti. nežino, galų gale niekas nežino pas ką bėgti, niekas nežino, kur kreiptis, niekas nežino, ar sutvarkyti Rusijai, kur artimiausias lėktuvai. Iš tikrųjų, žinot, Ar mes reikia bijom. kažką jau sudėti kartu, žinote, dokumentus, pinigus, nežinau, ten Taip, vandenį, taip, konservus, dar taip, kažką. taip, Niekas nežino taip. nieko. Niekas nežino, jokios nėra instrukcijos visiškai. Žmonėm patogu gyventi gerai. Bet tas patogu gyventi gerai, mes matome, kad prie to viso tai artėja. Ir iš tikrųjų aš tą savo situaciją pasakiau ir visiems pasitarimo dalyviam, lygiai taip pat aš pasakiau, man labai skaudu širdyje yra tai, kad kadangi man tenka daug dėstyti jaunimui, mokyklų vaikams, net bendruomeniai, tokias bendras temas, gamtos pažinimas, iš tikrųjų, medžioklės klausimai, pilietiškumo klausimai, aš susidūriau, kad iš ties dabar kaip niekas. Pilietiškumo klausimai turėtų būti akcentuojami jaunimo auklėjime. Kaip niekad. Mes negalime kalbėti apie kažką tai, apie kažko, apie, suprantu, Europos Sąjungą, mes ten Taip, stovim, bet globalizacija tačiau tai yra mes labai gyvename gerai. Taip, bet savo žemėje. Europos Mes Sąjunga gyvenam nekeičia. savo žemėje, mes privalome ginti savo valstybę, savo tikėjimą ir savo kultūrą. Ir kitų klausimų nėra. Ir dažnai paskutiniu metu išgirstu, aš pradedu vyrai, ką darysim. Tai kokią mūsų valdžią velniam ją ginti? Mes ne valdžią gina, mano Savo brangieji. žemę. Valdžia, ko gero, galbūt didžioji dalis pirmoji skris lėktuvų liks tie tėvynės patriotai, ne, kurie iš tikrųjų turi ginti savo šalies istoriją. Ir savo žemę, ir savo protėvių kapus. Tai va čia mums reikia ginti. Mes ne apie valdžią kalbam ir ne apie politikus kalbam. Politikai labiausiai keičiantis savo nuomonę žmonės. Nu, todėl, kad politikai ateina, išeina ir mes jų pamirštam, atsiprašome politikams, bet taip yra. Taip, Valdžia bet tauta keičiasi, lieka. taip, o tauta lieka ir kultūra lieka ir istorija ir apie tai mes turime išnekėti ir atsiminti. Gerai, mes gerbėme valdžią, rinkėmės ten kažką į Seimą arba kažkaip kitaip, nu, išreiškėm savo tą nuomonę, bet kas lieka, tai yra žemė ir mūsų žmonės, ir apie tai reikia išnekėti. Ir aš, jūs esate teisus, kad vidžiotai, manau, kad yra labai gerai prisitaikus prie tokio uždavinio, jeigu reikės. Ir mes žinom, aš galvoju, kad 80% aktyvųjų medžiotojų turi jau sudėtą kuprinę, kur viskas yra kartu, ten ir žiūrona, ir naktinis, ir šias termokamera, ir kažkas dar iššoviniai, kažkas, viskas yra sudėta, ir iškart galima pagrobti ir bėgti kažkur, jeigu reikia. Ir žinai, kur ir kaip. Jeigu žinai kur. Nu, pavyzdžiui, aš galvoju, kad medžiotojai žino, kur važiuoti, nu ką ir ką daryti, bet jūs nuomonė, kokie buvo, kokie yra jūsų pasiūlymai, kaip galėtų įtraukti medžiotojus į krašto apsaugą, jeigu reikės, ką jūs pristatote ten susitikime? Patys medžiotojų organizacijos jau turi savo struktūrą, ne? Mes turim savo skyrius, turim savo būrelius. Tai praktiškai tai yra mini koviniai vienetai, ne? Na, tai yra būrelis, vienetai, taip. Tačiau kas ką apie juos žino? Iš tikrųjų, mes neturim jokio regioninio koordinavimo. Mes kiekvienam regione turėtume turėti, žinoti, dar aiškim, Alytaus yra tam tikri žmonės, kurie atsakingi už šitą regioną. Ne? Nesvarbu, kaip jūs pavadinsim, ar karo komendatūros, ar taip toliau, jokio skirtumo nėra. Jie turėtų padaryti tam tikrus pasitarimus tam tikrų grupelių vadovams, dar kažką tai. Kad tas medžiotojas žinotų, aš turiu tris ginklus, jeigu kas įvyksta, aš automatiškai už kažką tai atsakingas, arba medžiotojų klubas var čia už kažką tai atsakinga, jo žmonės, ane? Aš turiu ginklų daugiau negu reikia, aš kažkam juos turiu atiduoti, pasilikdamas savo vieną, aš turiu žinoti paskaitį ir už kažką atsakingas. O tas atsakingas turi žinoti, kuo disponuoja, kiek jisai turi tokių vyrų, kaip pavyzdžiui Raimundas Ribačiauskas, kiek jų yra. Galų gale šiuo metu netgi iškyla klausimas labai įdomus. Kiek yra, aš pasakysiu grubiai, lojalių žmonių su ginklu valstybei? Tai labai rimtas klausimas. Ukrainos pavyzdys parodė, kad iš tikrųjų 10% į pirminės tą tėvynės gynimą buvo infiltruoti išdavikai, kurie savo laiku davė koordinates apie karinių dalinių buvimo vietą ir taip toliau. Juos jau reikia apie tai pradėti kalboti. Tai yra specialiųjų tarnybų darbas. Mes turim žinoti, kad mes turime kažkiek tai žmonių ir mes turime jau įtarti tų žmonės, iš kurie ateis ginti, o gal iš jau reikia pas laikas atimti ginklus. Tai kaip sovietmečiais atėjo. Apie tai turi galvoti ir mes turime mąstyti. Galų gale, kiek tų medžiotojų gali ginti. Iš tikrųjų, mes turime žmonių, kurie turi
Virš 70 metų, kur vis 80 metų. Jie yra tikrieji, ko gero, Lietuvos patriotai, ne, kurie, bet jie fiziškai negali. Jie tokie tikrieji atveju, medžiotojai, tie bet jie turi patri... ginklus ir jo, galima tada kažkiek tie panaudoti. patriotai turėtų atlikti visai kitą darbą ir kitas užduotis. Su juo reikėtų kalbėti kitaip. Žinokit, tai yra ne tas patriotas, kuris visą laiką stovi su ginklu, bet tas, kuris jisai na gatvėje šypsosi ir daro juodus darbus, ne, priešų juodus darbus. Tai yra labai, visi turėtų būti ta organizacija kažkokia tai, kurie turėtų jau su žmonėm bendrauti. Aš nežinau, ne vienam rajone, ar buvo nors vienas susitikimas su medžiotojų būrelių vadovais. Aš to nežinau. Ar buvo išdalinta kažkokia informacija, kaip kur elgtis bendrai ant kiekvieno stulpo, jeigu kas įvyktų. Aš suprantu valdžios instituciją, jinai bijo sukelti kažkokią tai, ne, kažkokią tai, wow, viskas bus gerai. O jeigu blogai? O jeigu blogai? O jeigu blogai, paprasčiausiai, mūsų ir jūsų valstybės yra mažos savo teritorijoje. Mes neturim laiko pusę metų arba net 3 mėnesių gynybui. Mums reikia ginti šiandien. Nes jeigu mes ginsimės, tai paprasčiausiai per mus pervažiuos. Taigi tie klausimai, kurie būna, ir iš tikrųjų prezidentūroje buvo išsakyti, ir visi pasakė į tą vieną tašką. Kol kas mes nejaučiame, vienu žodžiu, šito tų darbų, kurie turėtų būti padaryti. Galbūt jie slapti, gal jie yra sudėlioti, galbūt viskas gerai. Bet aš kaip eilinis Lietuvos pilietis turintis ginklą, nu aš šitą turiu žinoti. Ar bėgti, gal pas Kateriną man reikės važiuoti su mašina, kuri man duos nurodymus, ką man daryti, gali būti ir taip. Galbūt ir taip, nežinau. Bet ką norėjau pasakyti, vienas iš tokių klausimų pas mus Latvijoje, dar kartą galiu palyginti, atsiprašau už tokį palyginimą, bet nu ką aš galiu daryti, tai mano patirtis. Latvijoje yra tokia 72 valandų kažkoks patarimų ten bukletas, aš irgi matote, žinau, kad 72 valandas, ką reikia paimti, kur reikia važiuoti, kiek vandens, kiek konservų, kokius drabužius, kur kreiptis ir ką daryti, toks yra pamokymas ir jis yra prieinamas viešiai visiems šalies gyventojams. Yra galimybė paskaityti, suprasti, galbūt ir pasirengti kažką, parengti kažkokį, nežinau, ten kuprinį arba ką ir sudėti tons savus kažkokius daiktus. Nežinau, Lietuvoje taip yra, bet aš manau, kad jeigu mes šnekam apie tokią galimą situaciją, nu tikiuosi, kad nebus, bet gali būti, kada rusai puls, tai mums reikia, kiekvienam reikia žinoti, ką daryti, kur savo vaikus dėti, kokius daiktus paimti, kur važiuoti, kiek degalo reikia, kiek vandens, ką dar. Bet jeigu mes šnekam apie medžiotojus, tai aš manau, kad vienas iš pagrindinių klausimų yra, ką daryti su ginklais. Aš irgi turiu 3. Ir mano vyras turi 3. Ir jūs turite 3. Ir dar yra medžiotojai, kas turi kolekciją. Ten 10 ginklų skirtingų kalibrų ir tokių ir šitokių ir optika už 7 000 ir už 5 ir 3 arba kiek, nežinau. Bet vienas iš tokių klausimų yra, gerai, galim duoti savo ginklus, bet kaip jūs paskui atgal gauti? O ar bus kažkokia ten kompensacija? Visi tavo taip galvoja, galbūt ne vienas, nu, galbūt kas nors pasakys, kas nors tik pagalvus, bet toks klausimas yra pas mus, buvo diskutuojamas. Jeigu aš atiduodu savo ginklus, tai kur jie bus laikomi, kaip aš jūs galėsiu galbūt gauti atgal, ar bus kompensacija, nebus kompensacija, jeigu ten tas ginklo komplektas kainuoja 10 000 ar 15 000, nu kiti medžiotojai apie tai klausia, nu ką daryti. Nu aišku, jeigu iš kitos pusės žiūrint, jeigu yra tokia karinė situacija, yra klausimas apie išgyvenimą ir šalies gynybą, nu, tai galbūt ir nėra prasmės šnekėti apie tos pinigus galbūt. Bet ar apie tai buvo šnekama irgi pas jūs? Ne, apie tai visiškai nebuvo šnekama apie jokias kompensacijas. Visumoje nebuvo šnekama apie ginklų perdavimą. Mes tik tai akcentavom klausimus prezidentūroje, kad iš ties va tie pirminiai dokumentai visiškai jų nėra. Tik dabar visi ruošiasi strategija, visuomenės įtraukimas, regioniniai, taip toliau šiuo metu kalbame, kad padarysime planus. Bet aš manau, kad tie planai turėjo būti jau prieš 2 metus. Iš tikrųjų, jie turėjo būti jau prieš 2 metus. Ir aš manyčiau, kad netgi mokyklose, darželiuose ir visur aukštosiuose turėjo būti tam tikra programėlė kelių valandų, kur kiekvienas vaikas, studentas ir taip toliau turėtų žinoti savo vietą, iš tikrųjų, ir per kažkokias organizacijas, kad jisai turėtų suprasti, kaip elgtis išgirdus pavojaus signalą vieną ar kitą. Realiai,
Vienintelis dalykas, kuris buvo akcentuojama, tai buvo vėl tvirtinama, kad iš tikrųjų valstybė neleisdama medžiotojams turėti naktinio matymo optikų ir duslintuvų, iš esmės jie lošia ne prieš žvėris, jie iš esmės daro žingsnius prieš valstybės gynybos kokybę, galėtume taip sakyti, ne? Nes didžioji dalis jūs puikiai matome, kad šiuo metu niekas jau taip nekariauja, kad eitų jau keturiem būti vienoje vietoje yra pavojinga. Dėl to, kad tai yra dronai, jie persikėlė viskas į elektroninę erdvę, reiškia, tai yra snaiperinė ir dronų kova su koordinačių sistema, sudaro, reiškia, įveda tokias naujas galimybės, kad žmonės negali būti vienoje vietoje. Nu, taip, čia ne du armijų susidūrimas, žinote, 5000 ant 5000. Jau tas praėjo. Peilės. ne, jau viskas praėjo, tie karai praėjo ir mes dabar matome, kad iš tikrųjų tai yra koordinačių sistema ir suradimas žmonių yra visiškai, netgi jau dabar po vieną kareivį gaudo, aš jau nekalbu apie tai, kad po 3, 4 ir taip toliau, taigi maskavimas ir judėjimas. Jeigu atkreipsi dėmesį Ukrainoje, iš tikrųjų jie turi vieną minusą, pas jūs daug dirbamo žemės ir to, kur vyksta karo zonos, yra labai siauros miškų juostos, ne? Ten praktiškai... Atviri plotai galima pamatyti. Atviri plotai jiem be galo sudėtinga. Lietuvoje mes turime jėgą, mes turime miškus, ne? Mes turime juose judėjimą. Mes specialistai, ne? Mes medžiotojai ir ko gero, mes galime netgi daugelį atvejų profesionaliai armijai paaiškinti ir parodyti, kur reikia eiti. Nes taip, iš tikrųjų mes tą dalyką galime. Bet... panaudoti ir viską taip. Taip. Mes tikrai turim profesionalių, jaunų ir šaulių viešpatė, kurie medžiojant 2 km po šiai dienai daro šūvis ir yra puikus, bet kada tuos žmonės kažkas pasako ar pavadina mažareikšmę jėga valstybės gynyboje, tai aš būnu šokiruotas, tada aš pradedu galvoti, ar tas, kuris tą pasakė, jau neužsisakęs bilieto kažkuris skristi, nes iš tikrųjų tai nėra, kiekvienas žmogus nėra mažareikšmis valstybės gynime, kiekvienas žmogus, kuris nori ginti savo šalį, yra aukso vertės ir mes šiaip pripažįstam, kad paprastai pagal praktiką valstybė iki paskutinio atodūsio gina iki 30% nedaugiau. 20-30% žmonių, kurie iš tikrųjų yra patriotai ir kurie iš tikrųjų net nebejodami eina krūtinę už savo valstybę, nors, aišku, medalis paprastai užsikabina kiti, bet nieko nepadarys. Nu, ne apie tai. Raimondai, ar jūs galite pasakyti, nu, aš nežinau, galbūt kas nors iš mūsų klausytojų irgi nežino, kokio dydžio yra Lietuvos armija, kariuomenė? Aš manyčiau, kad kiek yra, aš negaliu atsakyti. Ir aš ko gero net nepasakyčiau, kiek jų yra. Bet medžiotojų gal yra net daugiau. Nesidomėjau. Aš gal net nesidomėjau to atvirai pasakymus. Mes truputėlį domėjomės kažkur tai Šiauliais, ne, tai jie deklaruoja, kad yra 1600 kažkur tai, ne. Mes pradedam galvoti visada, kiek yra realiai veikiančių, ne truputėlį. Pradedame deklaruotis, kaip tik buvo pas prezidentą, skautai. Nu, patinka, tai yra jaunimo auklėjimo, tai yra skautų stovyklos. Tai yra labai geras judėjimas. Tai yra labai, ir aš tikrai lenkiu žmonių galvas prieš tuos jaunus vyrus, kuris dirba su vaikais, mokina. Va čia yra patriotinis auklėjimas būti skautų. Jo, jėga, ir iš tikrųjų smagu ir pas juos tokie normalūs klausimai, jie sako, o jūs pasakykit, kur skautams reikės dėti, mes galime dalinti maistą, mes galime dar kažką, tai mes nekariausiai, mes galime būti pasiuntinukais, įsivaizduojam? Tai yra jėga, jau jie duoda tokį klausimą, o mūsų vieta, žinot, vaikų, kur mūsų vieta iš tikrųjų yra, ir jie tikrai nekovo su ginklu, nors iš tikrųjų yra puikių pavyzdžių, ne, ilgametėje karų praktikoje, bet jie normaliai sako, mūsų vieta, mes turime būti tėvynės gynime. Reiškia, kažkur tai kažką paduoti, padalinti, įdėti maisto, nuvežti senelį už rankos ar panašiai. Tai sako, mes čia galim, jėga iš tikrųjų. Va čia yra patriotinio auklėjimo šaknis ir iš tikrųjų skautų vadovybė reikia nulenkti galvą. Jie daro didelį darbą, galbūt reikia įsibėgėti, bet jisai daromas, nors kažkiek.
Taip, aš noriu tikėtis, kad ir medžiotojai, ir tie, kas galbūt jau nemedžioja kažkokiu priežasčiu, dėl neturi ten tą medžiotojų bilietą ar aktyviai neįeina medžioti, tai ji neprarado savo žinias ir savo, nežinau, ten pajėgas, kad irgi galės dalyvauti, jeigu reikės, tai galbūt ir ne 30 tūkstančių žmonių yra, kas yra, nu, kokius galima panaudoti krašto gynyboje, bet yra galbūt ir daugiau. Nu, gerai, ten seni žmonės galbūt negalės neįeis į mišką, bet aš galvoju, kad didžiausia dalis medžiotojų tikrai būtų pasirengę dalyvauti, jeigu reikėtų. Taip, taip. Taip. Nu, aš dar įsivaizduoju kažkaip ir aš pasiūliau, kad būtų gerai. Šiaip nu, regionuose, ne, nesvarbu kažkur tai, kaip mes jos regionuose, zonuose, kaip mes jos pavadinsime, kad jau būtų pradėti tam tikri pokalbiai mokymai. Ne? Iš tikrųjų, daleiskim, ar visuomeninių organizacijų, bendruomenių praktiškai lygmenyje, vadovams bendruomenių, o ne kažkur tai, būrelių vadovams, nusurenkam, daleiskim, Trakų rajono būrelių vadovus su valdybom ir pradedam su jais diskutuoti, ne? Kad jie tą žinias perduotų iki kiekvieno medžiotojo, taip toliau, kad, nu, hebra, nu, laikas dabar iš tikrųjų, nes yra labai toksai, nu kažkaip tai nežinau, toks momentas įtemptas ir ta įtampa didėja, jūsgi pati jaučiate, ne, iš tikrųjų ir suprantat, nu nieks kitas nepakels tokios žmogaus vidinės būsenos, nu pradžiai su juo reikia pakalbėti, ne, nu ta patarlė reiškia, nu kad lietuvis nepersižegnos tol, kol netrenks perkūnas, tai nu taip neturėtų būti, gal pirmiausia reikia persižegnoti, kol tas perkūnas dar netrenkia. Taip, taip, reikia pasirengti ir reikia tikėtis, kad viskas bus gerai, todėl kad tikrai, Nu, kaip jūs duok pasakėte, Dieve, iš tikrųjų duok Dieve, taip, taip, mes taip, visi taip. norim to, bet, nu, yra sena patarlė, nori taikos ruoškis karo ir visa tai iš esmės galioja. Ir tai parodė, kad galioja iš tikrųjų, bet Taip, šiaip nieks negalvoja, kad 21 amžiuje galėtų būti kažkas toks, nu kaip, neįmanoma. Bet ne, žiūrėk, karas, tikras karas. Visa šalia yra išnaikinta, žmonės žūsta ir rusai sako, mes nieko nedarom, tai viskas yra teisinga. Nu kaip tai gali ne, būti? tai teisėta, dar, teisėta, tai yra teisėti mūsų siekiai. Teisėti mūsų siekiai nušluoti nuo žemės paviršiaus kelis milijonus žmonių, tai yra teisėtas siekis kažkokios grupelės politikų ir verslininkų. Tai yra Nu, absurdas. tai čia pinigų Teisėtas klausimas. siekis. Žinote, Rusija visada buvo piratų šalis. Visais metais jie tik kariuoti, tik kariauti, tik paimti iš kitų, kad patiems nereikėtų dirbti. Tai šalis, kas turi viską. Nu, viską. Pradedant nuo aukso, baigant žuvimis. Nu, viską jie turi, bet dirbti nenori. Nenori ir nežino kaip. Todėl ir taip gyveno. Ir todėl turi vokti iš kitų. Ir nesupranta, kaip pamaitinti savus tos oligarchus visus. Nu, žiauru. 80% pasaulyje esančių karų yra dalyvauja rusai. Tai yra blogai. Tai yra biški parodo, kad yra blogai. Reikia suprasti taip, kad tai yra Jo, tikra grėsmė ir mes turime pasiruošti. O sakykit, Raimondai, su kitomis organizacijomis irgi kažkaip bendrauti yra galvota, jeigu nu tokiu atveju, kokie bendri planai kažkokie galbūt. Nu, matot, visumoj informacijos šitoj srityje. Mes daug diskutuojam, iki šio laiko daug diskutuojam su dviem organizacijom. Tai su Lietuvos medžiotojų sąjunga, ne? Pakankamai. Ir aišku, Lietuvos medžiotojų draugija su gerbiamu Vaitiekūnu. Šiaip pirmą kartą šitam pasitarime ir mes pamatėme Lietuvos medžiotojų žvejų draugiją, ne? Nes anksčiau jie būdavo kviečiami dalyvauti. Jo, jie anksčiau nedalyvavo visiškai ir tai pakankamai mus stebino. Mus stebino, galbūt yra, žino, tokios irgi kažkokios ambicijos, bet čia ambicijų nėra ir dabar išties realiai jau prezidentūroje iš tikrųjų jie pristatė savo tokį planą, realiai, kad darysime tą ir tą iš tikrųjų, tačiau aišku, veiksmų planas kiekviena draugija kažkokį turi, bet mes galime priimti bet kokį, tai yra iš tik tai yra informacijos pateikimas, tai yra žmogaus pilietiškumo kelimas ir mum reikia informacijos iš valdžios, ką mum rangiai daryti. Kažkokią Visą šitą, planą nu, žinot, reikia. Ja, mum reikia, kur mes turim žinoti ir turi žinoti, ne tik tai aš turi žinoti visi mano kolegos ir turi žinoti visi Lietuvos gyventojai. Mes nebijokim to pasakyti. Mums reikia žinoti.
Taip. O kokie buvo pasiūlymai, ar galbūt, nežinau, ten informacija iš valdžios atstovų, iš jų pusės kažkas buvo pasakyta? Galiu pasakyti taip, kadangi tai yra prezidentūra, iš tikrųjų noriu pasveikinti, kad jie to užsiėmė dabar jau galų gale, nes Lietuvoje vėl vyksta įvairių, žinot, politiniai stumdymaisi, politinės įvairios kovos. Tai visada Šiaip vyksta ir visur. iš tikrųjų buvo daug, nu, taktiškos kritikos, kad daug yra nepadarytų darbų, ne, nuo blogų kelių, nuo strateginių dalykų, kurie, galėskim, tai yra labai aktualu karo metu turėti gerą kelią, kurio galėtų, arba gerą geležinkelį, kurio galėtų vežti su tankus sveriančius 40 tonų, tai yra vienas dalykas. Tačiau iš ties yra, reiškia, šitą prezidento patarėjas Tomas Godliauskas patvirtino, kad tai dabar bus 8 pasitarimų ciklas. Tai yra žmonės suskirstyti tam tikras grupės, pasakys visų pastabas ir paruoš bendrą dokumentą. Tai vat buvo toks apsitarimas, jiems buvo aktualu išgirsti kitų nuomonės. Tos nuomonės iš tikrųjų visos buvo mušimas į vienus vartus, visi pasakė nuo šaulių, nuo skautų, nuo kelininkų, nuo kad mes kol kas nepadarėm nieko apčiuopiamo, kad visuomenę pakeltume į tam tikrą lygį, kad galėtume jinai būtų įtraukta į valstybės gynybą. Dėl to reiškia, galbūt mes nežinome, ką daro armija, mes nežinome panašiai, ko gero skaičiai, karininkija, išdėstymas, netgi ko gero, nežinau, aš sakau, karo komendantūros, kurios iš tikrųjų jau dabar turėtų dirbti taikos sąlygomis. Aš galvoju, kad nežinome, kur kokią svetainę reikia atidaryti, kad kažkokią informaciją bandytų surasti. Taip, taip. Taip, ir to nėra. Taigi mes šitai sakėm iš tikrųjų, ir taip pat įsakėme apie pilietinį ir patriotinį auklėjimą mokyklose ir tarp jaunimo. Taigi tas buvo įsakyta, aš manyčiau, kad prezidento patarėjų komanda tai išgirdo. Jie pažadėjo, nežinau, jie padarys iš tokių dar po 8 pasitarimų, kadangi tai yra bus paruoštas kažkoks dokumentas, aš tikiuosi, kad bus paruoštas, nes iš tikrųjų mes pasakėme, kad masė įstatyminių aktų nepritaikyti karo sąlygo. Jie visi pritaikyti, grinai, va, nesvarbu, bet koks įstatymas yra pritaikytas tik tai karo, tik tai taiko sąlygom, bet įvyksta karas ir kas veikia, kas kur ką atsakingas, už ką, tokio dalyko irgi nėra. Taigi, iš tikrųjų, aš manau, kad ten yra pakankamai jauni, protingi vyrai, jei tai sureagavo, pasižiūrėjo, kaip tas bus, aš negaliu sakyti, bet pirmi normalų žingsniai jie yra padaryti. Pirmi ir jie, na, aišku, visada sunku praryti kritikos piliulę, ne, nu, bet jiem reikėjo ją praryti dėl to, kad mes visi tą matom ir jeigu dabar pažiūrėsim mūsų viešą spaudą, viešus pasisakymus, visi sako tą patį. Kol kas vyksta tik politikavimas. Politikavimas ir ruošimasis rinkimam, kas gražiau atrodys, ne? Netgi kažkokius tai naktinius mes paukojam dėl kažkokios saulelės žaliųjų, kurie įsivaizduoja, kad išėjus, pavyzdžiui, koks nors Ribačiauskas ir su savo naktiniu matymu išmedžios visus senius briedžius ir taip toliau. Nu tai, tėvynės smulkmė, tėvynės gynimas antram plane, bet va tie galimybė mano išėjimas su duslintuvu, daugelis net neįsivaizduoja, nei kas yra garso kompensatorius, nei kaip veikia naktinio matymo optika, nieko. Tai iš tikrųjų žmonės neturintys informacijos priima sprendimus labai rimtus, kurie gali turėti pasekmę valstybės gynimui. Nu tai nieko, man belieka tik apgailestauti, kad taip yra Lietuvoje. Ne, nu, aš matau tokią, kaip pasakyti, medžioklės ir kariuomenės padėtis, taip, teisingai. Nu, jeigu Taip. karas vyksta, tokios situacijos palyginimą, tokią linką tarp jų, tik tai, kad jeigu medžioklėje bus įteisintas naktinių matymų taikiklis, tai medžiotojai pripras jį naudoti, supras, kaip kas vyksta ir galės Taip. ten Taip. kažkokią situaciją, negalvojant, bet automatiškai panaudoti šitą daiktą ir duslintuvus reikia būtent irgi įteisinti, todėl kad aš galvoju, kad daugumas žmonių mano, kad duslintuvus veikia kaip Holivudų filmuose. Na, va, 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 va. Taip, taip, jie galvoja, kad yra tik tas mažas, mažas triukšmas, piu, ir visi numirė iš kart. Bet taip nėra. Ta garsą galima girdėti net iš kilometrą. Tik jis kitoks. Kitoks tas šuvio garsas yra kitoks. Ir be duslintuvų leisti naudoti naktinius taikiklius, pavyzdžiui, karo situacijoje, be duslintuvų,
per naktį, tai reiškia nužudyti tą snaiperį, kas naudoja tą naktinį taikiklį. Nes šūvis yra matomas, o su duslintuvu jis nėra matomas. Jis girdimas, bet nėra matomas per naktį. Nu tai va, aš naudoju Latvijoje medžiojant ir naktinį, ir duslintuvu, tai labai gerai žinau, kaip tas viskas veikia. Ir nėra ten kažkokio siaubo, ir negalima sumedžioti žvėrių, jeigu jų ten nėra, ar tau vėjas negeras tau, arba kažką situacija yra bent tokia pati, kaip paprastoje medžioklėje, nėra jokio skirtumo. Tik tai, kad žvėrys tavęs nemato, nes tu žibintuvėlį nenaudoji. Tai, sakau, kad reikia dar galbūt grįžti, žinote, ne žibintuvėlį naudoti, o nežinau, kad lietuviškai, kada yra toks medis ir galė ugnis dega, vat, su fakelas, ne? Su fakelą. O, tada bus, vat, teisinga medžioklė. bet grįžtant prie karo temos, tai, kad, ką jūs pasakėt, kad kaip vyksta dabartinis karas šiuolaikinis 21-ame amžiuje, tai jeigu pats paprasčiausias ir saugiausias būdas yra eiti, ne medžioti, nu gerai, medžioti orkus, eiti kariauti vienam, tai reiškia ir naktinis tau reikalingas, ir termokamera tau reikalinga, ir galbūt dabar reikia pradėti galvoti irgi apie apsaugą nuo termodronų, todėl kad šiuolaikinė technika leidžia surasti, kaip mes matom ir medžioklėje, dabar pradeda kiti žmonės naudoti termodronus, kad surasti ten sumedžiotą žvėrį kažkokį, nu tai taip pat ir žmogų galima surasti. Tai apie tai reikia irgi galvoti. Ir vat, matot, medžiotojai žino tokius dalykus, bent moteris. Smagu. Smagu. Tai aš galvoju, gal jų turėsim kažkokį naujienų iš valdžios pakankamai greit. Kiek ilgai galvojate tie 8 pasitarimai? Aš įsivaizduoju, kad tai įvyks per kažkur 1,5 mėnesio, nes paprasčiausiai nėra kur trauktis, nes iš ties aš turiu tokį susirašinėjimą, kuris visiškai nėra viešas. Realiai kartais paskaitinėti, tai yra spaudimas valdžios institucijom, tokių visuomeninių organizacijų, signatarų, taip toliau, kad tai kiek darom. Čia ne visi spaudžia, kad mums reikia žinoti, nes iš tikrųjų tie tikrieji Lietuvos patriotai, nu, jie įžvelgia grėsmės ir nori visuomenę paruošti tam. Tai yra normalus dalykas ir ta medžiota yra visuomenės dalis, tik tai jinai yra ginkluota. Iš tiesi, netgi mieste gyvenant trumpavamzdis ginklas gal kartais gali būti geriau už ilgavamzdį ginklą, ne, mes puikiai žinome, tai tie dalykai jie yra ir spaudimas valdžiai daromas ir mes norime, kad valdžia jau negalvotų rinkimais, o suprantat, visi nori kažkokio šau ar teiti, pasižymėti. Yra valstybė, iš esmės tenka pripažinti iškilus realus pavojus. Realus, ir aš nebijau to sakyti, ne, nes mes turime ir jūs turite, ir mes puikius kaimynus, ne, iš kurių nežinom, kada ką sulaukti. Taigi, realiai mums reikia ruošti savo jaunimą, reikia ruošti ne taip, kad jisai paklausus pasakytų, tai aš pasimsiu biletenį ir išvažiuosiu tenais kur nors į Italiją. Nu, kažkokia dalis bus tokių, kas išvažiuos, bet reikia sukurti planą, tai daliai žmonių, kas nori kažkur bėgti ir gelbėti savo šeimą arba vaikus, arba ką jie ten norės paimti su savim, tai viena dalis turi žinoti, kaip bėgti, o kita dalis turi žinoti, kaip gintis. Nu ir viskas, ir reikia aiškų planą, aiškiai informaciją, suprantama lengvai, su patarimais, su viską, nu reikia sukurti kažką kartu. Viskas privaloma. Privaloma, tikrai taip. Taip. Sutinku. Gerai, aš tikėjusi, kad Viskas bus gerai ir galbūt ir karas neateis pas mus, bet jeigu ateis, tai žinau, kad didelį dalis medžiotojų, kaip Lietuvoje, taip žinau, ir Latvijoje yra pasiruošę ir ginti savo šalį, kad jį išliktų. Valdžia gali pakeistis, bet šalis turi išlikti ir žmonės turi gyventi. Taip, sutinku. Patriotiškai. Ačiū Jums, Raimondai. Labai faina, kad šita tema juda pirmin ir lauksim naujienų. Ir ačiū Jums ir geros medžioklės. Ačiū Jums. Ačiū visiems. Geras dienas. Viso gero.